pripratom matyti, pas mus 35 laida, kas pripratė matyti mane, Virginijų turbūt mato kitose pamokose, taigi labas visiems, nestandartinė aplinka, kodėl? Būtent specialiai, būtent tikrai netyčia ištrūkti iš tos aplinkos, iš tos rutinos, iš ofiso, kur aš vedu, ar tai iš tos aplinkos, kur iš tikrųjų jinai nėra bloga, jinai yra puikiai, nuostabi, bet mes sukiamės gyvenimo ratu. Tas pats per tą patį, todėl yra gerai ištrūkti iš tos aplinkos, atsidurti naujoje vietoje, padaryti kitokį formatą, tiesiog kitaip. Ir todėl visiems nepalinkėsim, kad dažniau ištrūktumėt irgi taip pat, nebėgtumėt nuo kažko, bet būtent eitumėt į kažkokią tai naują būsiną, naują suvokimą, naują vietą, kuo mažiau svarstytumėt, mąstytumėt, ką pagalvo žmonės. Ne, žmonės vis tiek visada galvos blogai arba gerai, nu, nesvarbu. Mama visada galvos apie jūs gerai, kad jūs vis tiek nuostabus, faini, nors tai dažnai neritinka tikrovės. Visada gailėsiu jums, nors ne visada jūs tikrai verti tos pagodos arba gailėšio. Pateisins jūsų visokias nesąmonės, kurios iš tikrųjų neturėtų būti pateisinamos. Palaikys visada, tai vat būna ir tokie. Būna ir tokių draugų, žmonių, kurie visą laiką nekęs jūsų arba nekęs, nežinau, savo šalies, savo miesto, bet ko turbūt dažniausia. Jeigu pyktis viduje sėdi, tai sėdi. Taigi, Virginijau, tarsi žodį, susimastęs. Jo, pas mus šiandien savijugda, ezoterika, dvasingumas, tai yra tai, ką aš neliečiu tuose laiduose, kuris kalbu apie paprastą gyvenimą, verslą, pinigus, tai yra ta nematoma pusė. Na, aš mėgstu vadinti tai asmenybės mastelis, savijugda, tai yra dalinuosi tais suvokimais, kurie padėjo man augti, padės galbūt jums tais atradimais. Šiandien turime keletą temų, tiesa, draugai, parašykite, ar viskas ok. O kaip pamatyti, palauk, čia komentarai, ne, pabandom. Ne, čia mes rašom. Tiesiog matau prisijungęs, Karolis. Aš matau, aš matau šitą, kad 52 prisijungia. Tai pakomentuosiu, pamatysiu. Jo, pamažėsiu, draugai, parašykite, ar gera kokybė, ar girdit, ar matot, nes norisi to jūsų atgalinio ryšio ir kad žinotume, kad šnekam nedviesę kažkur taip. Taigi, Virginijau, turi kokį idėją? Tai idėja, jinai yra susijusi su to pačia savigda, tiesiog žiūrint galvojau, tai čia aš sakau iš savo pozicijos pagal išsilavinimą, pagal baigimą, tai aš esu pedagogas, vokiečių ir anglų kalbos ir turiu patirties ir dirbęs mokyklose esu. Ir šiandien išgirdau tokį įdomią mintį, kad visos tos naujo pasaulio sugalvotos lygos, tai tenais, kaip ten, dėmesio hiperaktyvumas, ar ten dėmesio sutrikimas ir panašiai, kuriuos dabar kaltina vaikai, arba kaip dabar visi tie, vadinkim, dvasininkai vadina indigo kartą ir visokį kitokį, ir būtent jiems tas priskiria lygas, tai iš tikrųjų yra nesąmonė. Kodėl? Žiūrėkit, atkreipkite į savo dėmesį, čia dabar kreipiuosi į tėvus arba tuos, kurie pastebi mažus vaikus, kurie tuo telefonu, iPhone'u, nesvarbu kuo, bet ten per minutės išmoksta taip greitai, kaip mums reikėdavo pirmom dienom tų telefonų, ten valandą ar dieną pusę praleidė ir galvo, kaip išėjo veikia. Ir kalba, kad mokyklose jie nesusitelkia ir panašiai, tai labai paprastas dalykas. Internete yra tokie greičiai, ta informacija keičiasi, jinai tiesiog kas sekundė. O pačioj mokykloj pamoka trunka 45 minutės. Tai aš įsijungęs YouTube filmuką, YouTube per 45 minutės, galiu sužinoti beveik visą mano, nežinau, pirmos ar antros, ar nuo pirmos iki penktos klasės visą mokymo programą. Ką man ne kankina ir kai vaiką man tenais tą mokytą atsistojusi, jinai man aiškina kažkokius tai nesuprantumus dalykus apie vietas, kuriuose net gyvenime jinai nebuvus ir abejoju, ar jinai bus. Ir kaip man, kadangi aš visą tai žinau ir man tai neįdomu, tai tada man mokytojų taryba ir dar ten kažkokia, dar ten neatsimenu, kažkokia komisija priskiria, kad aš esu dėmesio sutrikimo tenais problema. Aš žinau, nes mane irgi buvo taip išvadinę. Aš irgi hiperaktyvus išvadintas ir panašiai. Ir žinai, kas liūdniausia? Liūdniausia yra tai, kad kai tu esi mažas,
tai už tave didesnių žmonių nuomonė tau yra svarbi. Taip, taip. Ir tu kaip išgirsti iš mokytojos, kuri prieš visą klasę atsistojus pareiškia, kad vat, pas jaunuolį yra ta ir ta problema, tai problemas pasidaro trys iš tikrųjų. Pirma, tai tu išgirdai iš mokytojos, antra, mokyta pasakė prieš visą klasę, ir trečia, visa klasė tai išgirdo ir dabar už tave tai, nu, ės. Tai bus dar vienas toks prikolas padarytas iš tavęs. Tai vienas dalykas, vat, kas yra svarbu, bet nors iš tikrųjų tai kaip tik tiem pačiam mokytojam reikia. Taip pat čia visai mokymo sistemai įgauti didesnį greitį, negu jisai yra dabar. Ne, aš neįsivaizduoju, kaip ar daryti pamokas po 10 minučių, paimant kažkokią temą, ar tiesiog duoti užduotis, žiūrėti YouTube, ar nežinau, bet tiesiog tiesiog ta pati savigda, kuri buvo mano laikais, kai aš mokiausi, jinai dabar yra, tos pačios pamokos, tai yra jos visiškai kitokios yra. Visiškai kitokius. Ir tai, ką mes darom dabar tą patį iš mokyklą, taip, kai visi mokymai vyksta. Čia laiko klausimas, laiko ir mūsų pačių susispyrimų klausimas, kada mes nuėsim į švietimo ministeriją. Tai yra pramušim tai švietimo ministerijose, kad padarysim, kad pamokos vyktų ne einant į mokyklą, o tiesiog žiūrint per planšetę, žiūrint per telefoną, žiūrint per kompiuterį iš namų. Nu tai Virginijau, tu palieti tokią temą, žinai, čia iš dalies, nu, vėlgi, matai, reikia sprendimų, mes sprendimą sugalvojame, sukūrėm online mokymus, online mokyklą, ne iš mokykla, kitus kursus, kur žmogus nepribotas, jis gali pats rinktis, kada, kaip, taip turėjau, nu, jis pats pasirenka. Tai vaikas galbūt jisai kol kas mažas, ten tėvų atsakomybė, bet problema, kad mažai pasirinkimų. Ir čia, žinai, galima numatyti tikrai tą ateitį, nes iš tikrųjų mes vystumės cikliškai, iš tikrųjų mes evoliucionuojam ir to, ko nebuvo prieš 20 metų, dabar norma. Tai reiškia, dabar ko nėra, nu, tarkim, nėra online mokymų, nėra to pasirinkimo laisvės, būtinas papiriukas, ką dabar neįt vaikų į mokyklą, tai bus nenormalu, bus kažkokia kita norma. Dabar, kas yra sėkmingas? Tas, kuris numato, kas bus. Aš dabar būsiu pranašu. Aš numatau, kad po maždaug 5-8 metų nereikės jokių aukštojų. Iš vis nereikės. Aš jau senokai baidausi su aukštojų žmonių, kurie žinau, kaip turi būti. Baidausi. Galvoju, kad aš vienas toks idiotas, ne, bet pasirodo tas pats Elonas Muskas, sako, aš stengiuosi nepriimti žmonės su aukštojų, nes jie jau žino, kaip turi būti, man reikia kūrybiškumo, man reikia žmogus, kuris nežino, kuris atviras, kuris linkęs mokintis. Taip sudėtinga. Aš žinau, ką gina tie, kas turi du aukštosius, ten magistratūrą, doktorantūrą, nedaug dievė, jie gina. Ką jie gina? Gina tą laiką, kurį jie panaudoja įgauti tas žinias, iš kurių žinių jie naudoja 2-3 procentus. Nu, pripažinkit, kas naudoja daugiau? Kiek? Pusę procentų žmonijos naudoja kiek? Daugiau negu 10 procentų, tai ką jie daro tuos metus tenai? Dabar tai blogai, ne? Vėlgi dabar, jeigu tai paimti, pavyzdžiui, Afrikos vaikus, jiems būtina mokykla, taip, bet mes ne Afrika. Tai yra gradacija, laiptukai, todėl apie ką mes kalbam apie tai, kur mes einam. Kur einam mes, mūsų civilizacija, ten, kur mes gyvenam, mūsų aplinka, Lietuva, kur mes einam, kur mes norim atsidurti. Žmonės dažnai nemasto net taip, jie sako, nu, va taip reikia daryti, kodėl mes visi taip daro. Reikia būti normaliu. Nu, kiek kas girdėjo, kad reikia būti normaliu. Va dabar mes normalu sėdim su marškinitais maikiam. Kažkur tai čia normalu, kaip žmogu. Ar nenukrito jūsų akise mano įvaizdis kaip mokytojo? Man čia rašė vieną moterėlę kažkokią. Nu mano. Mano nuomonė apie jūsų, jūsų akise mano nukrito jūsų įvaizdis. Absurdas, visiškas. Tai vat, to nebebus greit. Nes visi jūs, turbūt kaip mes, norėsit tikrų žinių. Tai yra tikrų žinių, nesapalionių. Ne kažkokio tai ten pasakojimo gražių istorijų, vat kaip tik šiandien irgi pusryčiavom, kalbėjo apie tai, na, prisimino daug tokių prapiarintų asmenybių, kurie irgi nuėjo mokinti žmonės ir taip toliau. Nekalbu apie tai jokių būdų, kad atsitikėčiau konkurenciją. Aš nematau konkurencijos. Aš matau daug žmonių, kurie šneka beleka ir gerai prapiarinti. Jūs jų žinot, grįžos pavarės, wow. Bet pasakykit konkrečiai, ką konkrečiai jie padarė. Nu, ką jie davė. Mes girdim, kad jie veda, kad pas jūs brangiai kainuoja, ar kokie jie ten faini nustabės. Bet konkrečiai kokį rezultatą suteikia žmonėms. Arba bent jau ką jie padarė tokio gero tautai. Konkrečiai.
ne kad jie žymus, o konkrečiai ką. Nu, pavyzdžiui, nežinau, 100 knygų parašė. Ten dar kažkokiu, tai, nu, aš savęs negirsiu, bet aš taip matuoju visada. Todėl mums visiems nusibos greitų laikų plepalai. Mes norėsim mokytis iš tikrų žmonių, tikrų, realių, vat galvo taip sėdinčių kažkur, bet tikrų, realių žmonių, kurie tikrai gali davesti jūs į kažkokio tai rezultato. Ne šiaip jie faini, ne šiaip gera emocija. Ne, jūs suprasit, kad to neužtenka. Kad reikės tikrų, realių metodų, žinių, informacijų, realiai, kuriuos paimat ir pritaikot. Nu, žiūrėt, paimat ir pritaikot. Pagerint savo gyvenimą, savo šeimos, šalies, nežinau, visuomenės, nesvarbu, paimti ir pritaikyti. Ne pažadas rinkiminis, ne rimtas, žiūrėkit, koks politikas. Jis man toks vertas pasitikėjimo. Kokie matavimo algoritmai patikrinti politiko pasitikėjimą? Arba ant kiek jis realiai įvykdys? Ar yra matavimai? Ar yra padaryti testai? Kaip jūs renkatės? Jūs einate rinkimus? Jūs einate balsuoti? Kaip jūs renkatės? Ką jis pažada? O negana tikėti? Gal tegu realiai, realiai darbai, va jis realiai padarė kažką, bet mes tokių nemėgstam. Mes tokių nemėgstam. Mes dar rasime, kad aha, vakia, taip toliau, mes rasime. Nu, taip, taip, todėl, jeigu taip užbaigti tiemą apie indigo ir taip toliau, pasakysiu vieną tokį niuansą. Ypatingai tėveliam, kurie nelabai gilinasi tai, kad turėtų gilinką privalo, kaip tėvai. Hiperaktyvumas pas vaikus, 90% vaikų hiperaktyvumas yra dėl maisto, kurį vartoja. Paskaičiuokite, kiek jūs 100 gramų sunaudoja cukraus per dieną. Štai jums vaikų hiperaktyvumas. Iki indigo atspalio spalvos ar energijos labai toli tie vaikam. Nebent pamėginuos nuo cukraus. Nu, nežinau, kas ten nuo cukraus būna, tai tikrai. Paskui taip, aišku, diabetas, taip toliau, bet principas toksai, sumažinkit. Visus tos dalykus, saldumynus, guminukus, ten Coca-Cola, taip toliau, ten yra 100 gramų cukraus. Štai jums ir vaikų hiperaktyvumas. Bet tie vaikai, nu ką jie mėgsta? Jie mėgsta, kad nu, mano vaikai ypatingi. Tai mes visi ypatingi. Kai tai įrodom, kai tai įgyvendinam, iki tol mes kaip visi. Mes kaip visi. O ypatingumas ne tame, kad mano kūnas, ten 1,80 m svoris, o veido brožai, piršto antspaudai. Čia ne mūsų nuopelnas, ūgis, piršto antspaudai, ūgis spalva, ne mūsų nuopelnas čia, čia duotybė. O nuopelnas tai, ką mes pasieksim, ką mes padarysim. Gerai, todėl pamastykite iš kito rakurso, indigo ir taip toliau, nu čia aišku, aš jau nekartą kalbėjęs, gal jūs to negirdėjote, gal pirmą kartą mane matot. Virginijus, nu taip papildysiu, nu, jis turėjo pasakyti omeny, kad mes visi, nu sakykime, emociškai, energetiškai, kūrybiškai skirtingi. Bet žmogui, kuris pastatytas kontroliuoti valdyti vaikus, tai yra pedagogas arba dėstytojas, jis nemėgsta išsišokimų, dažniausiai, statistiškai kalbu, yra labai gerų pedagogų, dėstytojų tikrai pažįstu, pas mane mokinasi daug kas. Jie nemėgsta išsišokimų, tu kad juos sunkiau kontroliuoti. Kaip mes ir nemėgstam, kada mūsų aplinkiniai, šeima, vyras, antra pusė, vaikai pradeda kažką keisti savo gyvenimą, sakom, ką čia įsimavė, ką čia įsigalvoji. Kodėl? Todėl, kad mums reikės kažką su to daryti. O mes nenorim, todėl Virginijų arba ten man sakė, neįsišok, neįsimaivyk, neuždavinėk durnų klausimų. Kaip gali būti durnus klausimas? Nu, žmogui kažkas rūpi. Jis nemoka uždavinėti teisingų klausimų, nu, reikia jam atsakyti, pamokinti, o kas čia neuždavinėk. Todėl čia ne su unikalumui nesusiję, čia susiję su to, kad mes kitokių greičių, kitokių nežinau, fizinės jėgos, mes skirtingi, ne vienodi. Tai va, todėl gerai, okei, kas pas mus dar kokia tema pas mus buvo, mes paimsim draugai, kažkaip komentuokit, ką nors, gal turit klausimų, nes šiandien laisva tema, žino, šiandien tokia, gerai, okei, kur čia man surasti, kaip, a, va. A, apie gyvenimą, gerai. Tai pas mus, jo, gyvenimo standartai, apie gyvenimą ir gyvenimo standartai, šitą labai, labai noriu apie šitą pakalbėti. Žinokit, aš visada būdavo toks, nežinau, nepatenkintas gyvenimu. Bet nepatenkintas gyvenimu, ne tai, kad aš burbėdavau ir skūsdavau su tom, kur aš negaliu įtakoti.
aš paskui tą analizavau giliai, paklausykit, gal jūs irgi tokį patį jautį, žinot, nu yra kur burbeklė, tai viskas blogai, bet tiesiog tai yra, nu taip yra, nu tarkim, aš neburbėdavau ant žiemos arba lietaus, nors aš ne tai galiu pakeisti, suprantat, aš galiu pakeisti žiemą ar lietų, aš galiu išskristi ten, kur to nėra, viską gana pakeisti, bet aš taip jau neimsiu, ir plačiai, ir aš skūsdavusi blogais keliais, netvarka, kažkokiais neteisingais ten politiniais sprendimais, mokestinė sistema, ne? Ir burbuliodavau, sakykime, ne? Ir aš paskui supratau, kad aš iš tikrųjų realiai matau, kad yra. Ir aš visą nesuprasdavau žmonių, kad kurie sakydavo, ne, ne taip ir blogai. Aš matau, kad jie nori, kad būtų kitaip. Aš matau, kad jie nėra patenkinti ir laimingi, bet jie save pagosdavo. Tiesiog talentas toks, aš nemoku savęs pagosti. Nu, nemoku susitaikyti, negaliu. Mokinuosi, bet sunkiai pavyksta, jau tiek metų. Aš nekaltinu kitų dėl kažkokių tai savo, kas man nepatinka, bet principas toksai, kad jie sugebėdavo taip, nu nieko, neblogai. Pavyzdžiui, vasara, ne, šį Lietuvoje, nu, tiesiog prasta, jie sako, nieko, neblogai, tai lietuviška vasara, tiesiog visą laiką, kodėl, nes pas juos žemi standartai, reikalavimai, norai, bet iš tikrųjų, jeigu nori, kad būtų kitaip. O man nepavykdavo save tą pateisinti, aišku, dėl to aš tai keliaudavo, iškodavau geresnių vietų ir taip toliau, kažkur būdavo gal blogiau, kažkur gal geriau, čia ne tas klausimas, bet žiūrėkite, kaip įdomi, kas vyksta. Tai, ką mes dažnai darom su savo gyvenimu, tai mes pateisinam, mes susitaikom, nuo to greunam save, nes mes sakom, nu nieko, daugiau neuždirbsi, Lietuvoje sudėtinga, atlyginimas 500 eurų, visiems taip moka, bet mums nuo togi blogai. Mums nuo to blogai, labai blogai. Aš supratau, kad tas pasiteisinimas, tas susitaikymas, jis yra be galo žalingas. Man, mano šeimai, mano aplinkai, be galo. Ir jeigu tu nekovoji, nu, gerąją prasme, neini tai keisti, arba ne emigruoji, išvažiuoji, įsikraustai ten, kur tai yra gerai. Ir žandu daugybė dalykų. Tarkim, kažkas gyvena name, kur apmyšta laiptinė ir išdažytos lemputės ir išpaišytos sienos. Jis turi daugiau pasiteisinimų, kodėl neverta krausytis į tvarkingą gražų namą, kur švaru, kur kaimynai sveikinasi ir taip toliau. Jis yra daugybė pasiteisinimų, bet suprantat, kad realiai jis gali tai padaryti. Gali. Mes važinėjom baisiais keliais. Taip kažkas sakys, nieko neblogai, draugai, duosiu testą. Šeikinga testas, Virginijus Joksis. Pabandykite, važiuodami su mašina, suskaičiuoti bent iki 5 ir nepataikyti duobę. Tiesiog važiuodami tiesiai. Ne, važiuodami taip, o važiuodami tiesiai, iki 5, jūs nesugebėsit. Aš tokį žaidimą žaisdavau jaunystėje ir dabar kažkodėl jį prisiminiau ir žaidžiu ir dabar kartais. Nu taip, noriu įsikeiktis, nes iš tikrųjų tai idiotiška. Ypatingai, kai aš matęs visą pasaulį su mašina apkeliavęs, skaičiau kažkada, kad pravažiavęs su mašina, nedirbdamas taksistų niekada, virš milijono kilometrų. Tiesiog, nu, keliaudavo labai daug, važinydavo reikalų, visko būdavo po Europą visą. Idealūs keliai, suprantat, tai yra ant tiek idealų, apšviesta, tvarkinga, jokio purvo, tai galima padaryti. Bet mes susitaikome, sakom, nieko čia remontuoja, kokia remontuoja, iki 5, draugai, paskaičiuokite, nepataikyk į duobę. Duobė tai ne tai, kad ratas nubirės, tiesiog šulinys, duobė, tas provažas, dar kažkas, nesugebėsit. Nekalbu apie, aišku, Kaunas Vilnius ten autostradą. Mieste, jūsų mieste, Vilniuje, Kaune, nesvarbu kur, nesugebėsit. Nu, nebent specialiai sumanipuliuosite, bandydami man įrodyti, kad rasiu ten kokią Taikos prospektą ar ten kažkur. Jo, bet iki 5. Draugai, tai normalu, tai idiotizmas. Kodėl mes leidžiam čia daryti, kodėl mes nekeičiam to, kodėl mes nekovojam. Kaip mūsų valstybė prasiskolina milijardus, neaišku kam ar už ką. Kokiu būdu? Tai reikia uždaryti visą politinę sistemą, tiesiog jos atleis, nes sudopysim daug pinigų, bet tai yra nu, kažkas absurdiško vyksta. Dabar ką daryti? Nu, kažkas pasirinka kariauti, reikia keisti valdžią, o kur valdžia normaliai? Kas supranta, kaip valdyti valstybę? Yra mokymai, valstybės valdymas. Yra? Nėra. Tai ko mes tikėmės? Aš pažiūrėjau, iš vis nesitikiu nieko, aš tik nebent galiu ieškoti šalį, kurie man atitinka vis daugiau mano tų tokių. Nu. Norų, lūkesčių, kaip sakyti, atitinka. Keliai gražus, horas gal geras, ne? Žmonės šypsosi, nu žinot, čia vėlgi, man dabar šypsosi, aš nebūnu ten, kurie nesišypso. Bet principas.
Todėl, kad va čia Virginijus darė šventą temą apie va tos būtent žemus, tos mažus, kaip sakys, mikroskopinis standartus, to, kokius mes savo iškeliam. O tai mes jeigu iškeliam savo standartus aukštus, kad mano norma yra kitokia. Kitokia, jinai va tokia. Mes pradedam priiminėti sprendimus, kurie atitinka tos standartus. Mes gauna pasiūlymus, mes teikiam pasiūlymus, mes pritraukiam žmonių į savo gyvenimą tokius. Bandom čia, iškiai. Gerai, niekas kol kas neklausė, nieko. Ne, žiūrėtum. Jo, aš matau. Šitą, kai mašiną žiūrėjom, tai gali pakomentuoti ir tą patį kvietimą, už 2 eurus pasinaudo. Oje, dieve mano, jo, važiuojom, nusipirkom paskaityti laikraščių, dabar prie ežerą esam, Trakuose. Ir važiuojom, nežinau, iš tikrųjų, aš matot, aš labai daug šalių žinau, kokias politinės sistemos, kaip kas, suprantu, kad yra taip, yra politika, kur ta politika prasideda labai aukštam lygį ir taip gali surūkti ir tavo verslus ir taip toliau, aš suprantu šitus dalykus, bet noriu pasakyti taip, mes atidarom laikraštį ir žiūrime, kad wow, super jums kuponas, 2 eurų vertės. 2 eurų vertės kažkoks kuponas, kurį tu gali panaudoti maksimum. VP marketas. Miliardai. 2 eurų. Tai čia, palauk, kiek mes padavanojom knygų? Apie 15 tūkstančių. 15 tūkstančių knygų aš padavanoju. Kiekvieną knygą padavanot kainuoja man netoli 50 eurų centų. Aš paprastas žmogus. Čia padaro 2 eurų vertės kuponą. 5 tūkstančius tokių kuponų padavanos ir čia, tai čia VP marketas, miliardai, jis man nieko nestato, ne mokyklų, ne ligoninių, aš nežinau, parkų, nieko nedaro pas mus versas, pas mus nėra kultūros, nėra, reikia labai ilgą kelią nueiti mums. Čia kažkas parašė, kad ką daryti, kaip kovoti, draugai, nereik kovoti, reik kurti. Kova pralaimi visi. Nu, nuversit valdžią, atimsit iš oligarchų pinigus ir ką jūs darysit su tais pinigais arba su ta valdžia, ką jūs darysit? Jūs turit mokymus praėję kokius, jūs suprantat, aš pavyzdžiui sakau, aš labai gilinuosi, aš galiu savo leisti nuo ryto iki vakaro mokintis, daugiau nieko nedaryti, galiu leisti savo. Nu, vat, jums įrašyti, galiu leisti irgi laidų, pavedu pamokas, bet aš galiu savo leisti, man nereikia kaip daugumą iš jūsų, aš suprantu, tai reikia eiti dirbti, paskui, kada yra laiko, pažiūrėti mane, taip toliau, ir ačiū Dievui, kad yra online, kad jūs galite dabar, galbūt važiuodami klausyti mane, tik vairuokit saugiai. Klausyti galite ir per ausinukus, tiesiog nebūtina į mane žiūrėti. Tai kovot, kas yra kovot? Kovot reikia pirmiausia su savimi. Vat aš šitą pasirinku kovą. Su savimi ne tokiu išmintingu, protingu, kokiu norėčiau būti. Ne su tokiu turtingu, kokiu aš norėčiau būti. Ne su tokiu ten laimingu, ingu. Vat su to reikia kovot. Kei save. Mesgi sako, o, ką aš galiu padaryti? Jūs asmeniškai savo daug ką galite padaryti. Nemėgstu apie politiką kalbėti, aišku, nors tas dvasingumas tiesiog susijęs su visais dalykais, taip, kam gerai tas, taip, žmonės tokie yra. Kas giri ir pasako, kaip Lietuvoje gerai ir galima užsidirbti, yra tik tai tie, kuriem pavyko. Jeigu tik tai jiem nepasisektų, jie iškart keitų tą Lietuvą ir migruotų. Nu, tai yra natūralu, normalu, čia žmogiška. Bet jie perina, nu, tai labai... Aš pradinu mažą asmenybę, jinai nemato nieko toliau negu savo nosis. Ir jinai gydė tai, kas skanu, ir keikia tai, kas neskanu. Nu, tai čia, bet tai čia kaip, jis nemato visumos, gerai, kai visumą matė. Kam tinkama, kur? Ašgi ne šiaip savo, kurių mokymus. Nes aš žinau, ką daryti šioje sistemo politinėje, teisinėje, finansinėje. Kaip čia adaptuotis čia, kaip čia užsidirbti, aš pasakau, realiai, kokios lubos gali būti pasiektas, kad nebūtų, nes visiems čia jums žada. Dieve mano, ateik čia pas mūsų, užsidirbti, kur, parodyk tu man. Yra realybė. Taip, 1000, 2, 3, jokių problemų užsidirbti Lietuvoje. Taip, galima gauti atlyginimą 500, 1000, 1,5. Atlyginimą gal 3 ir 5, tai yra be galo sudėtinga, tik sistemų ir su visokiais tokiais, kur švogirių kraštas, kaip pas mus, kas aš labai nekenčiu nuo vaikysės. Nors, nu, daug pažinčių gal yra gerai, bet aš nekenčiu, aš manau, tai nesažininga. Ir tuo atveju kapitalistinė sistema man daugiau patinka, nes ten yra nu, sažiningas versas. Taip, aišku, visi manipuliuoja, monopolijas, bando nugalėti, nu taip yra, bet vis tik tai laimi geriausias produktas. Geriausias produktas, ne šmeištas, jo, ne ten kažkas kažką blokuoja, o tiesiog geriausias produktas. Nežinau, mūsų girdi gerai ar ne dabar tas garsas.
Tegul parašo. Draugai, viskas ok. Ar girdit? Laura Rimkutė, nu ką daryti tokiu atveju? Parašykit, kokiu atveju. Labas, labas visiems, smagu, kad prisijungėjus. Aš čia, žinai, čia tiesiog paantrinant, ar kaip čia sakant, tai keiskim valdžią ir panašiai. Tai čia, nu, čia eilinis kovojimas su vėjų malūnai. Čia pirmą reikia keisti save, valdžius nereikia. Reikia save pakeisti, pakeisti save ir valdžią pasikeisti. Ne, nu tai žiūrėk, Virginiau, visi, jeigu mano žemi standartai ir aš leidžiu valdžiai su mani daryti, ką noriu, jeigu mes einam protestuoti ir 40 žmonių uždaro į kaliuzę, prisėjimo ir dar išėkė į taip toliau, nu tai čia kaip, čia nerealu, tai yra tiesiog nerealu. Mes leidžiam susim daryti, jeigu mes dabar susėsim, susikrausim lagaminus ir visi migruosim, pasikeis kažkas, nu aš kažkas. Neskatinu migruoti, aš tiesiog nu, klausiu, ką daryti, nu, tai keis save. Tiesiog, bet mes žinot kaip, nu, mes nenorim save keisti, mes norim kitus pakeisti. Mes sakom, kaip ten kažkas vakar aš ir aš grįšiu į Lietuvą, jeigu man mokėtų 1000 eurų rankas atlyginimas. Bet tu gali uždirbti 10 tūkstančių, jeigu tu įmonė uždirbsi 20. Bet žmogusgi nenori išmokti uždirbti įmonė, įgūdžių gauti, dar kažką daryti, mąstyti, ne, kažką tokio išmokti naujo, kas bus naudinga. Jis sako, man mokė. Kodėl? Tai man reikia gyvenimui, sako. Nu, tiesiog, nu, tai čia, nu, čia aš nežinau, kaip nežinau, kaip čia nežinau. Idiotas. Tu man mokė, kodėl? Kodėl? Gerai, kojas mes žinom iš kur. Tarybų sąjunga, taip toliau, tai buvo sistema. Su aukštoji, tie gauni rublių. Su, pro, to, kaip jis, profkė, ne? Profesinis įsilavinimas, ten tiek rublių. Jeigu magistratūra tiek, jeigu doktorantūra dar kitaip, nu tai, bet palaukit, alio, viskas pasikeitė. Dabar niekas nemoka, tai kad jūs turite papiriuką, diplomą. Niekas nemokės. Dar gal dabar jūs dar galite gauti, dar yra didelių sistemų, didelių verslų, kuris nueina, turi jūs ten, bet patikėkit, to jį nebebūs, nes tie verslai neišgyvens, nes reikia realių sugebėjimų. Koks diplomas, prie ko šitas diplomas, reikia lyderystės savybių, komunikacijos su žmonėmis, psichologijos žinių. Kaip reaguojate žmogus į situacijas, į stresinės situacijas, kokie pasisprendimo būdo, problemų, čia pas mus prūkumų krizį. Suprantu, kas yra svarbiausias vertybės. Mes čia ekstremaliuom sąlygom, gatom vėjas, kyla, ežeras, miškas. Tikiuosi, jūs bent jau jūs darbe ar kažkur, nesakau, kad neturi dirbti, bet bent gražų vaizdą pamatysit, ne už mūsų. Todėl, kažkaip čia padėjo, kad prilaikyti įsivinimo ranką per trumpą. Ai, čia taip? Nu, o taip, jo? Ne, ne, iš kitos pasidavo. A, kodėl, taigi čia dabar, ne, ne, viskas gerai padarysiu. Ne. Va, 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 kažkaip. Kitaip nebūs, taigi dar pasigali, ne? Taip kažkaip pabandė. Va, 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 taip. Tai va, draugai, dar ką nors. Aha. Va, kažko. Opa. Ne, čia mus irgi. Ką? Darbininkai vėja, tai pagausiu. Denkit mikrofoną, tai vaikus sandigo, kaip yra su. Ką pažiūrėsiu? Kaip ugdyti, kai sistemų. Gerai, čia labai geras. Laura klausia, žodą klausimą. Nublemba, nu. Pasakyk, kad nedarykit dabar. O, pasakyti, pažiūrėsiu. Įsprasta, visada, kaip sakant, paprašyk ir bus naudota. Uždraučiau pjau žolę, paprašiau iš tikrųjų gražiai, nejokauju. Taigi, Laura klausia,
Jūs kalbėjote apie vaikus indigo, hiperaktyvius. Kaip ugdyti, kai sistema mokykloje lėta, o greičiai dideli? Kaip pavyzdys geriau mokykloje ar mokintis namie internetu? Be abejo, geriau mokykloje, ne mokykloje namie. Nežinau, kaip tai pavyks. Nežinau, draugai, ant kiek tai lengva, bet jūs žinote atsakymą. Ir aš žinau, kad jūs tikrai norėtumėt, kad jūsų vaikai auktų savo tam tikrais tinkamais pedagogais, mokytojais, kad jie gautų tas žinias, kurias išiškins jų talentus, kurie atitiks jų, nežinau, norus, lūkesčius, norite prisimti atsakomybę, nes jau nenorite numesti kažkam sistemai, kuri nėra bloga, bet jinai galbūt netinkama jau dabar. Aš turiu svajonę, kad mano vaikai neįtų į mokyklą jokią. Tiesiog ir aš stengsiuos be abejo gyventi, samdyti repetitorius, pedagogus, mokinti pasant, kiek tai galėsiu, jeigu tai, nu, aš sugebėsiu tai padaryti, nes tai yra irgi reikia mokėti, turėti žinių, atitinkamai rasti tinkamas knygas. Manau, tikiu, kad progresuos mokymo internetu, atsiras tikrų mokyklų, gerų, kur metodologai metodiškai sudės tas žinias, plaituką, bus pritaikyta, bus galima varnelėm atrinkti būtent jūsų vaikų skirtą informaciją. Bet kaip man tokiam, įsivaizduojat, ką aš turėjau mokintis, ten 12, nu, aš 10 klasių baigiau, tada dar buvo 10. Ką aš turėjau mokintis? Faktas, kad ne fizika, ne chemija, ne geometrija, kam? Aš niekada nenaudoju nieko. Nu, tai aišku, ta matematika, galbūt algebra tokia bendram, jo tų skaičių suvokimą, tai reikalinga sistema. Bet visiškai kitokių dalykų. Turiu tą nesimokinti, nu gerai, galima man parodyti, kaip tai veikia. Galima tam skirti pusmetį, bet tikrai ne man 12 metų. Ir aš būčiau daug toliau nuėjęs. Taip, aš žinau, baisu prisimti atsakomybę už vaiko likimą, baisu. Geriau atiduoti tą atsakomybę mokytojams, pedagogams, jiegi žino, mesgi čia tokie sistemoje, bet aš manau, kad daug baisiau tai, negu surizikuoti prisimti atsakomybę. Nes vis tik tai atsakomybę jūsgi prisiemat, jūsgi atiduodat jos, tai jų likimą kitiems žmonėms. Ar čia mažesnė rizika, negu jūs patys užsiimsit jų augimų. Todėl, Laura, nu čia toks, čia ideali tada. Todėl, nu gerai, galim paliesti tą temą, čia paveikus Laura žiūriu. Tai šiaip, Laura, tu gali, turi nuorodą įdėti. Nėlė, tu mus matai, įdėk nuorodą vaikų ūkdymas. 22 amžiaus, 23. www.išmokykla.lt pasvirasis brūkšnys ūkdymas. Ūkdymas, taip. Arba Nėlė, jeigu esi čia. Palauk, aš čia pamanysim. Ne, neturi nieko, aš noriu to. Ai, parašysiu pats, jo? Da. Gerai. Tai todėl, Laura, nu, gerai, pasakysiu. Aš manau tokio, man aš kiek turiu patirties, aš tikrai turiu daug patirties, nors man čia kažkas rašė, kiek tu anūkų išugdėjai. Jėkinga. Jėkinga. Jam atrodo, kad jeigu turi žmonės patirtį, tai jie turi mokėti mokinti. Turi visiškai kitokie smegenų algoritmai. Mano smegenys dėlioja viską tam tikamą tvarką. Aš tai neišmoko kažkur. Aš taip mastau. Aš tai su taip suformuotas. Ir aš mastau sprendimais, aš matau seką veiksmų, kuriuos reikia atlikti, kad pasiekti rezultato. Aš tiesiog taip, nežinau, sukurtas, suformuotas pats, ar man čia taip dievas davė, ar kažkas, nežinau, bet tiesiog aš taip mastau. Dėl to aš leidžiu savo mokinti žmonės. Ne dėl to, kad aš turiu patirtį, turiu 5 skyrybas, 16 vaikų santokinių, 15 nesantokinių, todėl aš žinau, kaip ugdyti vaikus. Ne, nes aš tai domiuosi, mokinuosi. Ir aš kažką suprantu apie tai, gal ne kažką, gal labai daug. Ir aš siūlau tokį dalyką daryti. Vaikas turi būti su mama iki 2 metų, tai yra namuose, niekur neįti. Jokios įtakos, jokio apsikeitimo, jokiom energijom su kitais. Nes jūs žinote, jeigu prasideda darželiai, prasideda lygos. Čia ne šiaip savo. Kažkas pasakys, aš žinau visus atsakymus, pateisinimus, visus medicininius, visus psichologinius, visus. Ir nesiruošiu jų atremti ir kažkaip. Tiesiog aš galiu užduoti klausimą ir žmonės nežinos atsakymą. O jis yra. Visada yra atsakymas. Imuninė ir taip toliau. Užtenka tu namie, išeiti į kiemą ir taip toliau. Bet mama, tėvai turi tai kontroliuoti, kiek skirti, kiek laikas pajėgus. Nes mes visi gaunam kitokius kūnus. Mes turim kitokias adaptuotis galimybės šį pasaulį. Tai reikia stebėti. Nereikia sakyti, kad metai į darželį, lopšelį ten.
ten 3 metai į darželį, 6 metų į mokyklą, nu ir taip toliau. Todėl 2 metų būtinai tik su tėvais, namėje, niekur nieko, nes kad sustiprėtų, tarp kitko žinot, kad imuninės sistemos vaikas neturi, jinai formuojasi ir auga, galima pasakyti, jam beaugant. Todėl pavojinga yra vaiką atskirti, pavojinga bendrauti, komunikuoti su svetimais žmonėmis. Dar kaip gimdyti, ten yra visas mokslas, kaip nesužaloti, kad vaikas nebūtų traumuotas, nes jis turi būtinai gimti natūraliu būdu, būtinai turi būti mažiausiai 2-3 valandos išlaikoma vikšrelė, jokių lašinimų, jokių skiepų, jokių atskirimų nuo mamos. Viskas tai traumuoja, sužamuoja netinkamus modelius, tai yra psichologinė raida sutrinka. Kada jis turi išmokti vaikščioti, kalbėti, tai irgi viskas yra, galite paieškoti, tiesiog jūs perskaitykit 50 knygų ir padarykit vidurkį. Vidurkį, o tiesiog. Ne visiems gal išeina, ne visų taip smegenys veikia galbūt, iš tikrųjų tai reikia pripažinti. Pas jūs smegenys veikia kitoje sferoje labai gerai, pas kitus tenai. Ir toliau galima diduoti šiek tiek į tą darželį, tam, kas socializuotųsi. Kad iš tikrųjų nebūtų stresas, kai žinot, išėjo iš miško vaiką 15 metų ir kas tie žmonės, kas čia važinėja lėktuvais skraido. Tai yra socializuotis. Tik tai kaip metodas, nu, būti adekvačiu. Toliau aš samdyčiau vis tiek tai net ir darželinukų amžiaus, samdyčiau iki mokyklos, o tų 7 metų, 6, kada jis eina. Samdyčiau vis tik tai pedagogus, repetitorius ir taip toliau. Bendraučiau, aišku, pats, nes vaikai absoliučiai 100% vaikus, visus mūsų, formuoja aplinką. Tai ir aš suprasčiau, kad reikia sukurti tinkamą aplinką, kad jis formuotųsi tinkamai. Kas yra tinkamai, čia aišku labai daug tokių kabliukų. Kas gyvena tobulai, parodykit pirštų, žinai, arba meskite mane akmenį, ne, kaip sako. Bet čia jūsų uždavinys kaip tėvų. Toliau aš vešiu mokyklą. Nemanau, kad nuo pirmos klasės, bet manau, kokią trečią, antrą, galbūt nueitų jis vaikas. Irgi vėl dėl to pačios socializacijos pamatytą sistemą, nes labai sunku vaiką namie kai augini, neišauginti tipo lepunėlio, taip sako, bet iš tikrųjų ne. Jis tiesiog labai savim pasitikės, jis bus susiformavęs savo pasaulio suvokimą, jis bus tvirtas to, ką jis žino. Jeigu tėvai taip pat adekvatus, nuolat augantis, besikeičiantis, sugebins priimti savo ne visada autoritetą, ne visada teisybę, kad jis žino, kaip turi būti, jis toks tampa tokiu pačiu. Jis neabejoja savimi, bet jis visada masto. Nu, žinot, kaip pasakė Tolstojus, kad pasaulis toks dėl to, kad idiotai pilni įsitikinimo, kad jie žino, kaip turi būti. O išmintingieji žmonės visą laiką abejoja. Taip yra. Ir todėl, ir toliau viskas, kai vaikui 10 metų, jau čia reikia žiūrėti, koks jis susiformavo, neskirtusi, kad 7 metų vaikas jau gali gauti savo vardą, nes jis suformuotas, mes matom, kas tai prasmenybė, nes vardas turi jam padėti. Savo tikslų realizuoti savo kaip asmenybę netrukdyti. Į kvailą duoti vaikui negimusią vardą, sugalvoti, nes tau gražu, madinga, taip toliau, ar tu taip nori. Kas tave klausia, ko tu nori? Ar tu paklausi vaiko, ar jis nori to vardą? Aš nekalbu, kad ten kažkas maištauja, negražu, nemalonu ir taip toliau, ar sudėtingas, bet iš tikrųjų reikia suprasti, kad vaikas, vardas turi atitikti irgi taip pat. Aš galiu pasakoti tūkstančius tokių svarbių tokių, kaip sakyti, žinių, kas turėtų būti įdėkta, mums turėjo būti įdėkta, mes dabar savo įdiginėjam tos teisingus, jo, supratimus pasaulio, jo, mes įdiginėjam savo, stengiamas, tas vertybės teisingas, kad jos mus negriautų, jo, nekenktų mums, nesgi kenkiamės patys savo. Kaip aš kalbėjau vakar, kad mes net mes sugybam lūkesčius patiems savo pastatyti tokius, kad neįgyvendinę patys savo, kenčiam. Dar kiti kaip paveda mane, nu, lūkesčius mano, jo. Tai dar, žinu, galiu, nu, kažkaip taip gal savo nekensiu. Niekšai nekensiu tų žmonių. Aišku, man irgi blogai, bet būna, kad mes patys iš savo išstatom tokius dalykus. Nu, tiesiog visiškai nerealu. Todėl, žinokit, Laura, nu, čia begalinė tema. Atsiųskite visus mano mokymus, susijusius su vaikais. Eikite šopo mano, atsiųskite, jums tikrai prašviesės galvoje. Daug aiškiau taps ir kas svarbiausia, ką aš darau visada, ašgi kuriu pamatą jums. Aš pasakau kaip, ne kaip daryti, o nuo ko atsispirti, draugai. Nuo ko atsispirti, va štai kas yra labai svarbu. Nuo ko? Žinot, kaip, kur aš esu, kas aš? Tai svarbiau, negu ko aš noriu ir kaip ten nueiti. Tai daug svarbiau.
Na, skambinį klausiu, kaip man nuvažiuoti į Vilnių. O kur tu? Nežinau. O kas tu? Nežinau. Nu, tarkim, ar tu automobilis, ar dviratis, ar autobusas, ar lėktuvas. Ne, kaip? O kur tu? Nežinau. Tai tu palauk, Kaune, Vilniuje, Klaipėdoje. Pagalvok mintį. Mes dažnai nežinom. Ir mes šiandien sakėme, jau pakalbėsim apie tą temą, kad žmonės lekia, ne? Lekia. Amerikoje suvartoja kas ten, jo? Daugiausia kokaino, narkotikų suvartoja, 80% pasaulio. Taip pat daugiausia perka, keičia, ne? Daugiausia išleidžia pinigų. Žinot kodėl? Čia emocijų. Gauti malonumą, nes jeigu tu sustosi, ta prasideda depresija. Nes tu supranti, kad pas tave nebėra energijos. Tu nenori taip gyventi, nesupranti, kas tu, kur tu eini, ką tu darai čia, kam tu esi sukurtas, kas visa tai. Ir tada reikia užsimiršti. Reikia užsimiršti, tada pirkti, maloninti, valgyti, gerti. Tai vat, nu tiesiog, jo, čia aišku, liūdnas tas vaizdas. Neblogai taip gyventi, faktas, kad fainai bendrauti, komunikuoti, bet dažnai mes bėgam. Mane nustebino vienas mano draugas, kažkius 5 metus. Jis man prisipažino, aš visą laiką galvoju, kuo jis baigė darbą, tarkim, ne, ir sako, ką darom, ką veikiam. Ir aš galvoju, kuo jis bėga, taip aš ten knygą skaitau, a, dar kažką darau, ką darom, ne, paskambina, varai miestą, varai, nu gerai tada, ir jis kažkur, ir visą laiką kiekvieną dieną. Ir paskui mes kažkaip prisikėdėm, sako, aš negaliu būti vienas, man apima didžiulis stresas, aš turiu kažką veikti. Nes kai aš sakau, nes tu susitau, jeigu vienas, tu pradėti galvoti, kur tu eini, ką tu darai, kokia viso to prasmė, ir tau pasidaro baisu, nes tu nesupranti. Sako, taip. Ir gaila, kad mes dėl tokios būsinas, mes einam į santykius, mes gimdom vaikus, mes įsiveliam į kreditus, būtent tam, kad būtų ką veikti, kad būtų ką nešti, kad kai neši tą naštą, tavo gyvenimas įprasmintas. Oi, taigi čia vaikai, čia lėkiu, čia vyras, čia tas, o dieve, dieve. Tam tikrai, kad įprasminė gyvenime, bet jis beprasmis. Jeigu jūs to nekontroliuojate, jeigu tai vyksta su jumis. Žinot, su manimi atsitiko. Su manim atsitiko. Aš nieko negalėjau padaryti. Šiandien pas mus ne per daug, draugai, pesimistinė laida. O, Laura iš mokyklo, tai puiku. Neturi būti tokia klausimų. Tai gal tik tai naujokė, ar ne? Didelis klasė. Dabartinė, jo? Jo, kaip žinai, dėl to. A, nu, Laura, tai tada reikia viską peržiūrėti. Viską peržiūrėti, aš tam pasakoju. Taip, 17 pamokoj daug dėmesio skirs būtent apie patį vaikų ūgimą. Taip. Todėl gal jūs nedaėjot, nes 12 klasė dabargi. O tai, baigsis šį už mėnesio kažkur, ne? Jo, 16 pamoka bus kitą ketvirtąjį. Beje, visiems, kai žiūrit, iki šio sekmadienio pabaigos, iki šio sekmadienio iš mokykla, dabar naujas iš mokyklos kursas, kuris startuoja rugsėjo pabaigoj, kainuoja 299 €. Tad kviečiu visus pasinaudoti tą galimybę ir prisijungti šiuos mokymus. Į tuos pačius iš mokyklos mokymus bus įdėtas ir bazinis, tai yra pats esmė to pačio mokymo apie vaikus. Nelija, įdėk iš mokyklos nuorodą. Ačiū. Taip, draugai, naudokitės, patikėkite, tai bus geriausia jūsų investuoti 300 €. Net 300, 299, tas užnisantis mane marketingas. Tai bus patys geriausia. Jūs tiesiog, žinot, aš darau tokį dalyką, nu, 1500 beveik žmonių praėjo, aš gėdodu garantijas. Pirma, tai yra garantija 3 pamokų. Vis pažiūrėt ir suprantat, kad aš kalbu brėdą, jūs gal gražinsit pinigus 100%, jokių problemų, nieko nerizikuojat. Toliau aš duodu asmeninę garantiją, kad jeigu jūsų gyvenimas nepasikeisti ir jūs nesuprasite, ką darysiu jo, jūs nesakysite, nesuprasite, kaip tuos klausimus jo, nesusidėliosite, aš jūs asmeniškai mokinsiu po 3 mėnesių, asmeniškai. Dar nekart neteko. Nu, teko keletą, 2 kartus gražin pinigus, bet ten dėl kitų priežasčių, kad kažkas gavo darbą užsienyje, kitas ten ligoninė atsigulė žmogus, nu, tokių niansų. Tai būna, kad va, vestuvės tai gražin. Ai, kažkas mokinasi pas mane. Ir sako, tai gerai, fainai, bet man viskas gerai, sako, mas nepasipiršau man ir viskas man sekasi, tai aš nesimokinsiu toliau, čia irgi va situacija, va čia mūsų laidai tinka labai, labai tinka, žiūrėkite, draugai, kaip įdomiai, žiūrėkite, dabar išgirskite, kokias mes darom, jokingas, tarkim, aš mokinuosi, ir tie mokymai keičia mano gyvenimą, ir aš einu prie tikslo, nu, tarkim, sėkmingų gražių vedybų, kokia pavyzdys, nu, manau, kad moterį tai iš vis tokia kaip norma, vyrų taip pat, nu, aš nemanau pačia. Daugiau moterim, bet tarkim.
Ir aš mokinuosi ir man padeda, aš ten susipažįstu su žmogum, su juo pradedu kurti santykius, mes užsiimam savijugdą, viskas fainai. Ir aš sakau, gerai, gana. Tai palauk, taigi tai tau padėjo nueiti. Tai kaip gana? O štaip taip mes sugrenom savo gyvenimą. Mes liovėmės daryti tai, kas mums nešė sėkmę, kas daro, reikia kaip tik tęsti. Tęsti. O mes sakau, gerai. Nu ir paskui kas bus? Bus vėl, o jau tai buvo žmogus ne pirmą kartą. Vedės. Tai palauk, tai kaip tu, kodėl mes sukamės to ratų, mes sukamės. Nežinau, kaip man pasakyti dar kitaip. Ir aš aišku nesakau pas mane mokytis, ašgi kalbu apie principą. Čia pas mane, sakau, tik pas mane jūs suvoksit gyvenimo tiesą. Nu, jokinga būtų. Ne? Ne, aš kalbu apie principą. Principą. Būtinai mokamai. Nemokamai nesiskaitam. Nu, yra daug psichologinių dalykų, kodėl taip suformuota, kodėl mes nevertinam, nedarom. Jo, čia... Aš savis pasakiau tai ir galvoju savo. Ar nedaro aš kur nors tokios laidos, kai aš dariau kažką, kas kūrė mano geresnis kokybės gyvenimą, mano sveiką kūną, gal geresnius santykius, ar aš nesilioviau aš tai daryti. Aš tai tikrinu, gaudau. Gerai, kiek mes čia vedom, kad... Jau... Viskas, ne? Ten minučių. O, Simas parašė, miesto konkursas, laimėti buvo galima pasivažinėjimą Dakaro auto keleivo sėdinėje, Lietuvos karjerė. O pajamos 200 milijonų eurų. Žinok, arba aš idiotas, rašinėjau tūkstančius video, kas kainuoja pinigų, laiko, ašgi per tą laiką galėčiau nerašinėti, ten dirbt pavyzdžiui, ne. Davonuojam, ne, mokam už tai, fondas, visi tie dalykai. Ar tai gal aš idiotas, aš nežinau kažkaip, Virginijau. Nu, pažiūrėk, 211 milijonų pelnas, ne apyvarta, pelnas metų. O laimėti gali Lietuvos karjerę, žvyro karjerę, keleivio sėdinį su Dakaro mašiną. Wow, nerealiai. Durnina mūsų draugai labai stipriai, neleiskite daryti su savimi. Su to tokia intencija. Noriu baigti laidą. Ačiū, kas buvo. Nelydėkit, viskas jūsų rankose. Iš tikrųjų, viskas jūsų rankose. Mes jūsų paslaugoms kreipkitės bet kuriom gyvenimo situacijom. Negalėsim sutvarkyti, negalėsiu duoti rezultatų, nesiimsiu. Aš sąžiningas. Taigi, geros dienos. Užbaikit gerai darbo dieną. Būkit kūrybiški, būkit laimingi. Eikit į priekį. Ačiū. Iki. Virginijus, sveikim. Iki. Lauk, tuoj paspausit čia man. Alio. Kaip čia paspausit? Išjungi.